JAV nacionalinės žvalgybos direktoriaus biuras parengė atvirą ataskaitą apie Kinijos pagalbą Rusijai vykdant karinę agresiją prieš Ukrainą. Trumpai apžvelgsime pagrindinius joje pateiktus faktus. Ataskaitoje teigiama, kad Kinijos Liaudies Respublika tapo dar svarbesnė Rusijos ekonominė partnerė po 22 vasario mėnesio invazijos į Ukrainą. Pekinas taiko įvairius ekonominės paramos Rusijai mechanizmus, kurie sušvelnina tiek vakarų sankcijų, tiek eksporto kontrolės poveikį. Kinija padidino Rusijos eksportuojamo energijos išteklių importai, skaitant iš Europos rinkų nukreiptą naftos ir dujų tiekimą. Be to, Pekinas gerokai padidino savo valiutos juanio ir savo finansinės infrastruktūros naudojimą komerciniuose santykiuose su Rusija. Todėl Rusijos subjektai gali vykdyti finansinius sandorius, kurių nevaržo vakarų sankcijos. Kinija taip pat tapo dar svarbesnė Rusijos atrama jos karo veiksmams, tikriausiai tiekdama Maskvai svarbiausias technologijas ir dvejopo naudojimo įrangą naudojimą Ukrainoje. Rusija kreipėsi pagalbos į daugelį šalių, įskaitant Kiniją.